Aš esu Rotterdame, pas mūsų aplinkai ir toliau gimtumą. Aplinką ir tai jis toliau. Aš jį netyčia. Aš netyčia jį apipurškiau biškį netyčia. Tai galima lietuviškai rėkauti, niekas nesupranta. Vy visi pitūchy jabanai. Вы чмырики есть все. И вообще всех выру. А сейчас жертва. Kas turit darbų pasiūlymų, gal aš tokį rašykit. Alio, sakau, rašykit man, kas turit darbų pasiūlymų. Ir supysiu, galvo. Ir jis pasakė, tai kružydamas savo mašiną. Filmuok iš arčiau, mažiau. Tu nematai, pažiūrėk, tu sudaužiai čia stiklą įdaužiai. Čia, čia, o čia. Mano dukrytė, kurva. Čia gal aš galima reikia, už lietuviškai niekas nesupras. Aš pyderas esu, aš pyderas. Niekas nesuprant. Tik tai gėjau, kai viską jaučia. Laižiau Giedrei, smirdančias skylę. Ui. Jisai važiuoja, ten miestas ir pypsina kitom. Meilė, vaikų. Padariau klaidą. O aš tada pasisveikinu su kitais per langą. O tada jisai sako man, baik, nedaryk to. Nedaryk tai. O aš sakau, o kiek šiandien tu kartu tai padarai per dieną? Aš įvairioms kalėjams pypsinu. O aš tik olandų, mane. Na kągi, ši plovykla išties gera, Laurynas Maivakas rekomenduoja, pažiūrėkit. Mano dukrytė yra nuostabi. Mano dukrytė kalaitė užaugo. Nu, sausinu su šaltu vandeniu ir viso. Okay. Ja, aš pasirinkau šitą kirpyklą, šitą plovyklą. Todėl, kad karuošiu čia angliškas vertimas jį. Taip. Taip. Šitas. Gedroj tą. Thank you.
aš nekalbu. Gerai, viskas. Ką pasakysi? Mes jau 5 minutės, 6. Laukite tęsinio. Bet ir vis tiek putos lieka į palą, į palą, aš pas mūsų mūsų. Kokias palas? Kokias palas? Nežinau. Sumuoja ir vėl esu vas. Sumuoja. Bet jis tikrai apsimyčiau. Viskas jau. Palaba, iki 10 minučių filmuoju. Paskui tu vandys. Nu, taigi vanduo tas pats, nu, tai paskaityk. Rinti, gal? Kariškį rinti. Nu, plauti, plovimas. Ir šitą progą aš Olandijoje parepūsiu. Davai. Džibiju nahui jibina. Žartvas, kai šitą dainą skiriu jums visiems, kurie esate moikėje šitoje. Džibiju nahui jibina. Žartvas, katina, blondina, zalupa. Iššiupkit mano bybius. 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 Kiek jūs turiu? What the fuck? What the fuck? Hello, I'm a back content creator from Netherlands now. Influencer from Netherlands. Influencer from Netherlands. Yes. My followers Netherlands, Belgium, France, Luxembourg, France, Switzerland. Greekish, kis na. Velika. Meile. Žiekždrei. Žiekždrių, tai žino irgi. Gerai, visą gerą. Visą gerą. Just a guy.